We start very slow. The beginning, we just like we thinking that it's enough that we are show on the court and we gonna win. Of course. Pradėjome rungtynes lietai, galvojame, kad laimėsime lengvai, kai pradėjome žaisti taip, kaip reikia, rezultatą matome. We had first quarter many problems with their early pick and roll. They run very well, but you know, after that we raise our level of energy and obviously we are better team than Nevėžis. Pirmame kilne turėjome problemų ties pick and roll situacijom, bet tada padidinome energijos lygį ir be abejo esame geresnė komanda už Nevėžį. Mintis prastos, aišku. Turiu priekaištų komandai smarkių. Kai kurie iš jų jau gal atostogose jau valgo pizzą kažkur pajūry. Negalima taip žaisti, kol Lietkabelis pirmam kelny mum, ne mes gerai žaidėm pirmam kelny, bet jie prastai žaidė. Jie mum leido daryti, ką nori, pelnyti taškus, nesiginė, jie po to įjungė kažkokį tai kitą pavarą, o mes paprasčiausiai likom toj pačioj vietoj. Ir plus prieš varžybos buvo akcentavęs, nu mes negalim laimėti, nekalbu ar gera, ar bloga komanda, ar išvyko, ar namuose, taip gindamėsi. Akcentavau gynybą, viens prieš vieną visų pirma, ne užtvarų, ne kokiu nors ten metikų gynybą, bet konkrečiai viens prieš vieną gynybą akcentavau. Mes vėl gavom 101 tašką ir tikrai turiu labai labai daug priekaištų tiem žaidėjom. Ir kitas dalykas, nu mes, Lietkabelis keitėsi jie, daug keitėsi situacijose, likdavom viršui pirmas prieš jų penktą. Paskutinė opcija turėtų būti metimas. Mūsų pataikymo procentas tritaškio iš 23 mes pataikėm. Mes pasirinkdom ne tą opciją, kurią norėjau, kurią aš jiems sakiau, kad yra prasiveržimas, pasas į perimetrą arba po krepšiu, paskutinė opcija metimas. Mes iš 20 įmetėm 3 tritaškius, o mes jos metėm ir metėm. Negalima taip žaisti, iš tikrųjų, sakau, čia pirmas dalykas tai nusiteikimas žaidėjų pakišo koją, kas jiems buvo ir pasakyta. Tai tų šansų yra, reikia patiems laimėti paprasčiausia kažką. Tai aš sakiau senai, kad nebus taip, kad nei mes laimėsim, nei Šiauliai laimės. Čia to reikėjo laukti paprasčiausia. Tik tai gaila, kad mes nelaimim nieko. O kad jie kažką laimės, tai čia, nu kaip, būtų nelogiška net galvot. O tų galimybių ir tikslas lieka tas pats. Nuskiria dvi pergalės, dar liko rungtynių, kurias mes tikrai namuose žaidžiam tris iš jų ir vienas iš jų išvykui, kurias galim laimėti. Tai aš matau dar pozityviai kol kas.